toks būt, sako, dėkuokim Dievo, kad įbūn pirmą kartą kažkas, ne? Apie tarsi, kaip gerą pirmą kartą gyventi, ne? Nu, dabar pirmusį atvažiavo iš Raseinių, Gerutė Antrovienė. Sutikėm su didžiausiais aplodismentais. Ir dabar noriu pasveikinti šitą vadovą, organizatorių. Čia tokia dovanėlė iš Raseinių. Jo, tas metas reikalais važiuoti, vėliau su yra. Dėkui širdelė. Donėlas, kaip įsiminimą Donėlą. Labai ačiū visiems. Būt. Ką nematytumės. Ką nepavydėjai, vietos tu mano.